Kaip būstas gali pagerinti mūsų gyvenimus? Arba dar tiksliau, būsto poveikis žmogaus gerovei. Tokia yra Suomijoje Mikelio mieste šiuo metu vykstančios būsto parodos tema. 15 hektarų plote šalia Saimo ežero naujai įrengtas gyvenamųjų namų kvartalas. Su 5 parkų zonomis, vaikų bei sporto aikštėmis, Suomijos šimtmečiui skirta aikštė bei dizaino daiktų parduotuve. Ir visa tai yra paroda. Jau nuo 10 ryto nutįsta eilės norinčiųjų apžiūrėti pilnai įrengtus 29 individualius bei 2 sublokuotus namus. Pasibaigus parodai tokios galimybės nebelieka. Visi namai yra parduoti, po renginio kvartale pokši įkurtuvių šampanas. Daugiau apie parodos ypatybes pasakoja ten viešėjusi portalo lrytas.lt būsto skilties redaktorė Inga Jučienė. Garažiukas namo, o čia ir pats namelis, štai. Langai, kurie išeina į gatvę, paprastai yra maži, didesni langai yra į ežerą arba mišką. Paprastos plytelės, jokio marmuro, jokio granito. Štai prieškambaris. Rodiklės nukreipia, kur mums eiti pirmiausiai. Taip. Darbo kambarys. Nedidelis. Miegamasis. Vėlgi atkreipkite dėmesį, kokios aukštos lovos, bet čia dar ne aukščiausia. Štai toks poilsio kampelis. Tada visiškai atskirtas yra valgomasis po atviru dangumi. O namukas, primenu, yra 118 kvadratinių metrų. Čia šitie kiliminė danga uždėta lankytojams, kad nenudriptų. Ūkinė dalis taip pat yra visose namuose. Klasika. Džiavyklė, skalbyklė, spintelės. Kai kur yra kranas, kai kur net ir dušo kabina yra šitoj patalpoj.